Sveiki, vaikai. Labai džiaugiuosi, kad jūs esate ir olimpinio mėnesio dalyviai. Ir šiandien aš, Artūras Sujeta, biomedicinos mokslų daktaras, bei mano draugas čia, nuostabus, puikus šefas, ir kuklus šefas, beje, Gianluca, jums parodys, o aš papasakosiu, kaip pasigaminti sveiką ir skanę košę. Taip, ir dar to, kad nereikia visą laiką tėvams įpareigoti, jūs jau galite šitos dalykų patys šitiek padaryti, aišku, naudodama mažesnį peilį, nebūtina pradėti nuo kardos, bet šitos košytės, tai mes naudojam avižių dribsnių, jo praktiškai yra premeidėt. Ką reiškia? Kad jam nereikia labai didelį apdurojimą termiškai. Taip, tai dėl to jūs galite, pavyzdžiui, naudoti paprastą virduliuką, greičiausiai namuose visi turite, ir pakankamą saukų, jo reikia užpilti vandenį tiek, kad jisai apsemtų, ne? Vos, kad apsemtum, galite pažiūrėti čia, vandenuka yra ant paviršį, ir tada uždengiam su dengtelė. Per tą laiką, kol jo užbrinks, mes paimsim kažkokio veisų. Mes šiandien naudojam abrikosų, yra labai saldus. Taip, ir labai skanus, iš tikrųjų. Apie abrikosus galima kalbėti labai daug, bet ką jum tikrai svarbu yra žinoti ir galite papasakoti irgi savo tėvams. Tai, kad abrikosuose, ypatingai džiavintose, yra labai daug vitamino A. Esu tikras, kad kažkam iš jūsų yra gyvenime tekę atsikelti ryte, anksti, tamsu, įsijungi šviesą ir staiga skauda akis. Tai vitamino A vienas iš pagrindinių trūkumo simptomų yra būtent skaudančios akis. Ir dar sausa pleiskanojanti oda. Niekas nenori sausos odos, tikrai niekas nenori sausos odos, todėl abrikosai yra puikus provitamino A šaltinis. Prisiminkite, tai yra labai svarbu. Tai va, dabar mes ką darom? Mes jo pasipjaunam vieną dalį pailgom ir vieną dalį kubelium. Kodėl? Dėl to, kad vieną dalį maišysim kartu su mūsų košė, o kitą dalį įdėsim kaip papušimam viršaus. Ką dar turim? Čia turim kakavą, ne? Bet jisai yra be cukrus. Kai perkat dalyko, yra visą laiką geriausia be kažkokio pridėtinio dalyko iš savęs. Tikrai, yra geriau naudoti to cukrus, kur yra natūralu. Šiandien jūsų saldumą bus tiesiai nuo abrikosų, kur jo yra žiauri saldu iš savęs. Tai jeigu jo atskrė valgo, netgi yra žmonės, kur sako, man per saldus. Tai jeigu labai esat smaližiai, ar jeigu turite tėtį, kur nepriimti nebūtų be cukrus, tai galite visą laiką naudoti mūsų draugas medaus, bet iš esmės mums užtenka taip. Dabar atidarom mūsų dribsnį, kaip matot, jo įsigeria visą vandenį, galima dar su šaukšto pagalbo jo šiek tiek išmaišyti. Šitą procesą užtrunka apie 5 minučių, nereikia čia daugiau, galite netgi iš vakaro padaryti, kad iš ryto jau būtų paruošta, jeigu nenorite karštų valgyti. Tada į mūsų košytę mes įdėsim visų pirma abrikosai. Čia tos, kurios išmaišai, ne? Čia to, kurio papjausti to kvadračiukai, kad jo būtų kaip saldumą. Taip gražiai supjausit turbūt nepavyks jums, bet nenusiminkit, viskas gerai, galite supjausit stambiau. Bela kaip galite. Čia yra profesionalus šefas, tai... Tai dabar mes jau turim kažkokią bazę. Kad įduotų teisingą skonį, mes įdėsim pusę šaukštą kakavas ant viršaus. Ok, tikrai yra nemažai. Ir šitą pusę kakavo šaukštą šiek tiek užmaišysim. Kartu su visko ir gaunasi jau visai kitokią skonį, ne? Tikrai taip. Ir kadangi jūs esate sportuojantis, fiziškai aktyvus tikriausiai vaikai, tai prisiminkite, kad galite taip pat vietoj vandens naudoti ir pieną. Tai yra puikus baltymų šaltinis. Ir ši košė yra ypatinga ne vien tik tai dėl abrikoso, vitamino A. Mes turime avižas, kurios kuo mažiau apdirbtos, to yra geriau. Gali būti šiuo atveju šiek tiek daugiau apdirbtos ir tai taip pat nėra blogai. Jose vis vien yra pakankamas kiekis skaidulinių medžiagų, kurios gerina jūsų virškinimą. Taip pat kakava ryte yra geras pasirinkimas, nes jį gali truputėlį pastimuliuoti kaip kava, ne? Šiek tiek kakavos ir į mokyklą aš kart matematiką spręsti geriau sekasi. Prisiminkite, tai yra labai svarbu. Tai, o klausyk, ko sviestu mes galime įdėti? Kodėlgi ne? Aš jų galima įdėti, be abejo, reikia prisiminti, kad na, sviestas savaime tai yra riebu, taip, ir daug kalorijų. Todėl tie, kas galbūt, na,
nenorite priaugti papildomų kilogramų, sviesto turėtumėte atsisakyti. Tačiau sviestas tai taip pat yra sotieji riebalai, ypatingai vaikams, sakykime, jų taip pat reikia. Tai nėra tas dalykas, kurio reikėtų labai daug vartoti, tas maisto produktas, kurio reikėtų daug vartoti, tačiau sotieji riebalai taip pat yra reikalingi ir galvos smegenų veiklai. Prisiminkite ir tai. Tai dabar ant galo mes dedam šiek tiek mūsų veisų ant viršaus ir su papildoma kakava, kad būtų patrauklesnė. Nepamirškit visą laiką, kad irgi jeigu darot savo, ar jeigu darot savo tėvams, turi vis tiek būti gražaus šitiek. Taip, truputėlį meilės. Aki vis tiek nori irgi valgyti. Tikrai taip. Tai pagalvokit apie savo sveikatą ir apie grožį, kad būtų skanu. Skanus pusryčiai, energinga diena.